Nu jo, niuroka, niuroka. Toks bairis nutiko. Net pavalgyti nespėjau ir ateina moteris. Sako, hei, hei. Sako, okei, išlindu iš palapinės. Sako, čia helicopter landing space, so... Tipo, man reikia palapinę persinešti į kitą upės pusę ir ten pasistatyti, nes jeigu kažkoks būtų avarinis atvejis, kad atskristų helikopteris, čia nuleisti žmonės, tai būtent šitą vietą ir yra helikopterio zona. Tai sako, žinok, teks pasitraukti, tai dabar pakuojusi daiktus, praktiškai viską susipakavau, kuprinė į žygį. Viską čia greit sumetu ant dviratuko, palapinės tikrai neskleisiu, jinai nešiojama, tai persinešiu palapinę, turėčiau labai ilgai netrukti. Būtumėt matę, kaip aš atrodžiau, nešdamas palapinę per šitą tiltelį. Visas iškėlęs rankas. Bet va, palapinę persinešiau, tai liko tai smėmaišis ir viskas. Tai viską per tris kartus, dabar trečias kartas įėjimas. Pirmą kartą su dviračiu sumečiu, ant dviračio viską kas įmano, tada palapinė pati ir tada liko mėmaišis. Dabar greitai pavalgau ir viskas, einam į viršų. Na ir galiausiai, nepaisant visų nesklandumų, išsiruošiau, dviratį užrakinau, na, ta prasme, spyną uždėjau ant ratų ir ant rėmo. Visus daiktus susirinkau, palikau tik tais laptopą, nu, ta prasme, čia niekam neįdomu, visi lipa į kalnus. Ir dabar oras tai pasitaisė, tai šiandien man pasisekė. Man pasisekė, susiduriu viską, kaip tais laptopas lieka palapiniai, nes pagavau. Manau, jam saugiau palapinį likti, negu su manim, jeigu kartais slysčiau, sulaužyčiau, tai na, susim tik pasiėmiau droną. Jeigu užtaikysiu gerą vėją, tiksliau jokio vėjo, kartais tai pasitaiko kalnuose tokie langai, tai tada pakelsiu droną. O šiaip, laikas kilti. Dar pasitikrinau, kiek čia truksiu tikrai, tai 3-4 valandos į vieną pusę turėtų būti. Tikėkimės taip ir bus. Nes planavau 9 išeiti, bet jau 10, bet ką matau aplinkui, kad nelabai čia aš ir vėluoju, nes dabar tik visi išsibūtino, visi pradėjo haikinti. Tai einu su srautu iš dalies. Judu parko teritoriją ir va, radau ženklą, kad jokių dronų. Nu, mes dar pažiūrėsim. Būtų labai labai gaila, jeigu neišėtų dronų pakeltų. Vaizdai tai kosminiai, kosminiai vaizdai. Į Gohopigeno viršūnę yra du populiariausi keliai, takai. Tai vienas šitas, kuriuo dabar lipu. Nuo štai ten to kempingo ir kitas yra per ledyną. Jisai trumpesnis, bet pavojingesnis ir ten reikia būtinai eiti tik su gidu, nes jeigu tu bandysi pats eiti, tai jeigu kas nors pamatys, tai iš karto skambins helikopteriai, atskris tave nukels. Ir susimokėsi 15 tūkstančių kronų mokestį, nes tiek kainuoja sraigtasparnis. Tai yra apie 1,5 tūkstančio eurų sumelė. Ir ten iš tiesų yra pavojinga, nes yra daug properšų ir gali tiesiog prasmegti. Tai eini su grupe, su gidais, susikabinę visi.
Tai aš renkuosi truputį ilgesnį kelią, bet taip pat, manau, jisai grožiu nenublanksta. Truputį staptelėjau, atgauti kvapą, pagurkšnuot vandenuko ir už manęs mato tą tokią viršukalnę. Tai čia toks kaip atskaitos taškas ir nuo jo bus truputį lygesnis kelias, nes dabar tai taip stačiai eina tas kilimas. Čia tas vatovumoje kempingas, kaip matot. Viršui ledynai ir iš jų teka upės kalnų. Tirpsta ledynai ir teka. Va, tas kempingėlis ir aš palapinę buvau pasistatęs prie va šito ežeriuko ant va tos vėjos ir mane nustūmė eiti už tiltelio. Tai aš tą ir padariau. Dabar aš čia. Nemažai čia žmonių kopė, bet dabar daugiausiai prasilenkiam vis. Lenktyniaujam su švedu ir visai kopia su sunum dviesiam. Tai gal ant viršūnės nebus grūsties. Kažkodėl pasijaučiau kaip pavasarį. Nu, pavasario vidurys. Sniegas baigia tirpti. Būti aukštai, šilta, vėjukas. Žodžiu, Norvegijoje visus metų laikus pamatysiu. Pasižiūrėjau žemėlapį, tai dabar eisiu čia, tada palik keterą, praeisiu šitą kalną ir už jo labai greitai Kohopigenas. Girdisi, kai vanduo šniokščia, plaukia tiesiog žemyn. Tai čia skaitosi ledynas. Na, jis dabar toksai pakritęs, nes vasara aptirpo, bet dabar tie žiema, tai vėl turbūt padidės, papilnės jisai gerokai. Turbūt jis neguriuoja. Nežinau, ar matosi per kamerą. Bet tai kai storis ledo. Gal čia šitų ledynų kopė į Kohopigeną. Nežinau, man jisai kažkur dabar šito kryptim ir turėtų būti visai netoli. Shenbrand like a diamond. Shenbrand like a diamond. Galėtų tas sniegas pasibaigti, aš su vasariniais kėdais. O, štai ir pasibaigė. Jo, tai dabar čia naiskelsiu. Truputį šalto oro srauto iš apačios. Bet čia dar ne mano viršūnė. Man reikės už jos eiti. Man jau vienas namuose. Galvoju, kai taip sninga pasižiūrėti, jau kažkaip pasilgsta žiemos. Na, bet aš jau jo žiemoje esu. Su pirštinaitėm pasikaustęs. Štai, beveik viršūnė. Pamiršau paminėti, kad ant Kohopigeno
viršūnės yra namukas. Nu, dabar užėjo rūkas, tai nesimato. Nežinau, gal ten išėjai susišildyti, kad čia visai netokia. Apliukų nieko nesimato. Uhu! Viršūnė! Viršūnė! O, kur čia bėgimas? Top! Čia nieko ypatingo, 2 km 469 metrai. Tai labai labai identiškai kaip ir į viršūnę, bet pasiekti sunkiau. Pasiekti sunkiau. Galėsiu žiūrėti, kiek laiko užtruko lipimas. Ir tada galėsiu orientuotis, kiek užtruks nusileisti. Šiaip aš leidžiuosi visą laiką greičiau. Nežinau. Moko aš tais akmenukais bėgioti į viršų visą laiką ilgiau, plus tas vėjas, sniegas reikia pasisaugoti. Guten Tag, guten Tag. Hi. Hütten stinkt. Ha? Das stinkt. English. It's closed. We're just drying out the floor and then we're leaving. I see. I'm sorry. Yeah, no problem. But still, I need to have to go down for hours, so. Yes, you have to. It looks like. No time to waste. Yeah. So it's this weather is usually. Yeah. All the time, right? Yeah. I heard that if it's clear sky, you can see more than 200 peaks of the... well, it's pretty close. Yeah, but... I don't know how exactly, but might be... Yeah, but I guess it's difficult to get on the clear sky. Depends. Yeah, depends how you're lucky. Nu, tai jie užsidarinėjo, ką darysi, nusileisi čia nuo tų dviejų pagrindinių kalnelių. Tai čia nueisiu ir už to, kai nusileisiu, gal rasiu kokią užuovėją, suvalgysiu skumbrės tomatose. Ir pasiskaičiavau, kilau į kalną 4 valandas 15 minučių, tai pagal normą tai gan ilgokai. Na, bet aš ir neskubėjau, pafilmavau. Po du sustojimai valgymo bananiukų ir atsigerti. Tai nespaudžiau savęs plius. Žinau, kad vakar myniu, žinau, kad rytoj mynsiu, tai taip ramiai. Tai manau, kažkas 3 valandas su pusė tikėtina, kad leisiuosi. Dabar yra be 15:03. Nu tai iki 7 vakaro turėčiau parsibelsti palapinio. Ten jau šilta, gera, 12 laipsnių. Nes jie tai, manau, nežinau, apie nulį tikriausiai. Jau už manęs viršūnės nesimato. Buvau įsijungiau termometrą per telefoną, ant viršūnės rodė 1 laipsnį. Na tai, normalu. Nes apačioj apie... Nu taip, vakar vakare buvo 12. Kažkas tokio. We'll be right back.
kažkas irgi turi palapinę, tokia kaip mano. Bičiulį gražiai susitempęs, net tuos šnirelius susitempęs jisai. Šoninius aš niekad netempiu. O mane iškeštai va ten va, ilsisi. Net dviratukas matosi. Viskas, jau nulipau nuo kalno, liko čia tik smulkioji dalis. Tai čia dar 10 minučių, 15 ir viskas. Nu, gigantą nusileidau. O taip gera grįžti į namus. Sweet home. Sweet home. Pasilgot ir jūs manęs, o ne? O, rojus. Rojus žemėj. Ir čia nuėjo trys vaikinukai va per tiltą. Sako, varo malaus. Ar nori prisijungti? Ir aš taip žiūriu juos, sakau, man reikia sumontuoti vlogą. Bet sakau, aš galiu prisijungti prie jūsų. Tai jie varo į receptioną, ten turbūt aš irgi gausiu rozetę. Tai gal visai nieko mintis. Nusipirksiu kokį pienišką kokteilį. Ir atgausiu jėgas, nes kojos tai medinės, medinės. Cheers. Cheers. Well, to your health. But first I think I have to eat some first. Yeah, eat some cream. Extra calories. Yep. Back to work. Išėjo miegoti, nes ir toj kops į kolhopigeną. Taip aš neikiam smagiai su švedukais. Ir aš prisėdau prie skaičiukų. Tai sužinojau, kiek iš viso užbombinat. Taip, tai dabar nuo rugpjūčio 15 iki rugpjūčio 31 iš Svedbanko jūs mane užbominot 612, Patreonas 38 ir PayPalas 337 euro. Ir bendroji sumoji nuo birželio 1 iki rugpjūčio 31, kitaip tariant visą vasarą, jūs užbominot 3647 kilometrais. Tai vadinasi, šitie kilometrai prisidės prie mano 9000, tai bendroji sumoji 12647 kilometrai, bet tai yra apytikslis skaičius ir aš manau, kad apvalinsiu jį į 13000 kilometrų. Ir ačiū jums. Net nežinau, ką pasakyti. Ta prasme, sėkmingiausias mano projektas, kuris pasiteisino visai 100%. Dėkui, dėkui už 3647 eurus. Ir ką tikrai jau iš jų išleidau, tai buvo, kai mano sugedo kompiuteris, kai jūs man visi padėjote. Tai 900 eurų išėjo būtent šitam kompiuteriui. Na, bet aš ir sakiau, kad tie pinigai yra skirti tiek maistui, tiek kelionės įrangai. O kelionės įranga yra plati pas mane. Nuo filmavimo dalykų iki dviračio reikmenų, taip kad bet kokiu atveju žiauriai dėkui jums. Ir ką aš pažadėjau, sudaryti maršrutus, bet aš tą padarysiu, kai pasieksiu Tomą prie Oslo, Larvike. Tai dar truputį užtruks, kokią pusantros savaitės, kada aš ten atsirasiu. Ten turėsiu 3 dienos laisvadienį ir tada jau ramiai prie žemėlapio prisėsiu. Dabar kol kas minu savo maršrutų, niekas nesikeičia. Ir už 2 savaičių, manau, bus aišku, kur keliausiu toliau. Bet tikėtina, kad tai bus Europa. Jau plačiau negalvo, kad ten lysiu į Rusynus, dar kažkur Aziją. Nes gal atrodo, kad nuo vieno taško iki kito taško 3
1600 km yra didelis atstumas, pilnai sutinku, bet man reikia iš tų 3600 padaryti ratą, kad grįžčiau vėl į savo maršrutą. Aš negaliu padaryti rato, nukirsti, kad kažkur kitur dasijungia prie mano maršruto, nes tai iš viso gausis neaišku, kiek savo maršruto važiuoju ir neaišku, kiek bendroje sumoje gausis kilometrų. Taip kad tie 3600 reikia dalinti juos pusiau. Tai kiek čia gaunasi 1800 kilometrų į vieną pusę ir 1800 kilometrų atgal. Nu, taip, kažkaip. Tai žodžiu, darysiu ratą, bet kokiu atveju. Bus ratas, bus keli ratai maršrutų, bet iš vieno taško padarysiu ratą kažkur Europoje tikriausiai ir vėl tą patį tašką. Taip kad aš žiūrėjau, šitos sumos neužtenka, kad pasiekti Gibraltarą, bet aš jo ir nenoriu pasiekti. Tai taip trumpai ir wow. Skaičiai gražus, o dabar einam pažiūrėti, kiek aš jau išleidau pinigų per visą vasarą. Ir per birželio mėnesį 604 eurų išleista, liepos 1056, truputį paišlaidavau, rūpjūtį vėl susiemiu, 645 ir bendroji sumoje per 3 mėnesius Skandinavijoje, Latvijoje, Estijoje ir Lietuvoje išleido 2305 eurus. Tai eina maistas, keltai, muziejai, Facebook'o, Instagram'o reklamos, telefono internetas, principė jo. Tai net nežinau, čia daug ar mažai. Turint omeny, kad Norvegija viena brangiausių turbūt Europos šalių. Tai gal visai ir nieko prasisukau. Nu, jau nuo Švedijos truputį bus galima pigiau prasisuk, nes Švedijoje kaip ir Danijoje. Jeigu kažkam Danijoje brangu, tai jūs dar nebuvot Norvegijoje. Vokietijoje turėtų būti dar pigiau, o Prancūzijoje sakė kainas kaip Vokietijoje. Olandija, Belgija, nežinau kaip ten tiksliai. Na, bet kokiu atveju tikriausiai nepravažiuosiu jokios kitos šalies, kurioje tai būtų brangu kaip Norvegijai. O Norvegijai beliko maks, manau, 2 savaitės. Tai tiek. Tiek informacijos ir per 3 mėnesius nuvažiavau 6300 km. Irgi neblogas skaičius, turint omeny, kad kasdieną vloginu, montuoju. Tai tas atima laiko, kaip ir minėjau, ankštesnėse vloguose. Jeigu to nedaryčiau, tai manau būtų skaičiai būtų ženkliai didesni. Bet, nu, vlogai patys nesusimontuos. Tai tiek statistikų. Jeigu dar kažkokios statistikos domina, rašykite komentaruose. Dabar jau yra po 10. Tuo šitas receptionas užsidarys, tai mane išvažysto iš čia. Viską užsikroviau. Ir ačiū, kad buvot su manim visą vasarą. Ačiū, kad tikiuosi būsi dar su manim likusią kelionę. Ir po kelionės liksite. Einu ilsėtis. Iki. We'll be right back.